Atsirado kažkokia lentelė, bet atrodo viskas dabar jau gerai. Bandykime kalbėti. Taigi dar kartą, labą dieną, mėly trečio amžiaus universiteto klausytojai ir visi prisijungusieji, kurie nori išgirsti paskaitą apie vieną žymiausių lietuvių išeivių poečių. Nacionalinės premijos laureatė Liūnė Sutema Zinaida Vera Nagytė Petriškienė. Paskaita tebūnie tarytum pasako. Pavadinau pagal jos pirmąjį debiutinį rinkinį. Šioje paskaitoje mes aptarsime jos gyvenimo ir kūrybos kelią. Pagrindu paskaitos tampa archyvinė medžiaga, saugoma Maironio lietuvių literatūros muziejuje. Ypatingą vertę sudaro biografiniai lygmens tekstai, atsiminimai, dienoraščiai, laiškai, o taip pat ir gyvi liudijimai. Man teko bendrauti su poete daugiau nei 20 metų, daug įdomios medžiagos, daug įdomių atsiminimų iš jos išgirdau. Parengiau apie ją monografiją, į tą monografiją galima rasti ir paskaityti bibliotekose. Na, o paskaitoje aš kalbėsiu ne tik apie jos gyvenimo kelią. Antroje dalyje mes aptarsime jos kūrybą. Išvysime tą kūrybos tapsmą, kaip jinai kūrė, kaip jinai rašė ir ypatingai analizuosime rinkinį grafitai. Kiek daugiau dėmesio skirsiu šiam jos poezijos rinkiniui. Na ir pačioje pabaigoje jūs išgirsite jos balsą. Taip pat įrašytas paskutinis rinkinys, kurį įskaitė pati. Tebūnie. Išties, niekas, nei vienas poetas taip neskaito, kai perskaitė pati autorė savo rinkinį. Taigi Liūnė Sutema. Liūnė Sutema tiek egzilio, tiek Lietuvos literatūrinėme pasaulyje neturi savo lygių. Ji vienintelė moderni bežemių kartos lietuvių poetė. Bežemių vardu pasivadinę ne tik neturėjo tiesioginio ryšio su nepriklausomos Lietuvos kultūros tradicijomis, bet ir negalėjo pritapti svetur. Liūnė Sutema yra rašęs. Aš esu niekieno žemėje. Jis skausmingas gyvenimas tampa raktu į jos kūrybą. Likimas jai atseikėjo klajoklišką gyvenimą. Taigi, gimusi 1927 metais, keliavo per Lietuvą, su tėvu geležinkeliečiu, vėliau Vokietiją nuo 44-ųjų ir nuo 1949-ųjų Ameriką. Apžvelkime jos gyvenimo laikotarpius, vaikystę, paauglystę, jaunystę, na ir brandą. Taigi, tie vaikystės prisiminimai yra ypatingi. Drobė išausta šviesiais ir skaičiais siūlais. Jos charakterį ir būdą formavo šeima, kurie jautėsi laiminga ir apsaugota nuo pasaulio chaoso. Kaip jau minėjau, tėvas dirbo geležinkeliečiu, buvo žemaitis, užsispyręs, o mama Antanina Grundmann, Latvė, gimusi Kuršų žemėje. Susitokė tėvai pirmojo pasaulinio karo metu Rusijoje. Ten gimė brolis ir sesuo, tačiau jie mirė ir tik persikėlusi Mažeikius ir apsigyvenus Mažeikiuose gimė Zinaidos du broliai, dvyniai, poetas Jendikas ir
antras gimęs Martynas. Po 7 gimė mažoji Zina. Šeimoje visi iš pat pradžių kalbėjo trimis kalbomis. Mama kalbėjo latvių su senelė, o senelė vokietė puikiai mokėjo vokiečių kalbą ir su vaikais kalbėjo vokiečių kalbą. Na, tėvas, aišku, išmokė žemaičių kalbos ir lietuvių. Pati Zina prisimena, kad pirmoji mano kalba buvo vokiečių. Pačioje pradžioje nei su broliais, nei su tėvu negalėjom susikalbėti. Na, o kai motina ir senelė norėjo kažką slapčia aptarti nuo mūsų, tai jos kalbėjo latviškai. Bet aš išmokau ir latviškai. Lietuvių ir žemaičių išmokau iš tėvų. O senelė Emilija Petris mokė mane vokiečių kalbos. Senelė Emilija buvo ypatingo auklėjimo, skaitė literatūrą, mokėjo mintinai Gotę, Šilerį, Rilkę. Ir toks pavyzdys, kaip Henrikas Nagys vertė savo eilėraščius iš vokiečių kalbos į lietuvių kalbą, kaip Gotę, Šilerį ar Rilkę, ypatingai Rilkę. Jis ateidavo pasikonsultuoti su senele, kaip geriau būtų, kokį tikslesnį žodį rasti. Na, jaunimo vasaros prabėgdavo dažniausia Buknaičiuose. Tėvo tėviškiai, ten gyveno jo sesuo Morta. Ir Morta taip pat buvo viena iš ypatingų moterų, kuri suvaidino svarbų vaidmenį Zinos gyvenime. Atvykę į Buknaičius, jie klausydavosi kalbų, pasakojimo, legendų, atsisėdė ant girnų akmens, kuris buvo namo priekyje. Teta Morta savo žemaitišką šnektą kalbėjo apie žaltį, kuris ir gyveno pas namuose. Ir jinai jam palikdavo pieno, kad žaltys neišgazdintų gyvenančius tenai vaikus. Na ir skambėdavo čia, kaip Henrikas Nagys prisimena bernų kaimo dainas. Ir mes traukdavom savo balsais tas dainas. Na ir dar iš vaikystės visi mėgo maudytis, žvejoti, eiti prie vaidmenų. Kuluso. Labai gražus santykiai buvo su broliu Henriku. Ir štai Zina prisimena vieną nuotykį, kaip jie suartėjo, kaip jinai sakė, tampriais basiniais saitais. Išėjo žvejoti, broliai perėjo upelį, o ją paliko kitoje pusėje. Ir jinai bandė eiti, bet staiga atsirado kažkokios vandens žolės. Ir jį pradėjo šūkti, tiesiog rėkti iš saugų įsigandusi. Henrikas taip pat atbėgo pakėlyje, prispaudė prie savęs, kaip jinai pasakoja, ir pernešė į kitą krantą, nuramino. Tai tikriausiai ir buvo mūsų amžinos draugystės pradžia, kaip rašo Zinaida. Taigi jos mokslo metai trūko įvairiose miesteliuose. Aš pacituosiu tik per kokius miestus teko važinėti ir mokytis. Skuode, Šilutėje, Pagėgiuose, Kėdainiuose, Naujojoje Vilnijoje ir mokykloje taip pat mokėsi jau prieš pasitraukiant į vakarus Kėdainiuose. Jos mokytojas buvo Benediktas Babrauskas, na, o Kėdainių mokykloje rašytojas Juozas Paukštelis. Jai įsiminė, kad Šilutėje muziką mokė Lamsaitis, kompozitorius, kuris išmokė ne tik dainavimo meno, bet jis supažindino ir su Vydūno dainomis, kas buvo ypatingai svarbu ir įdomu. Iš jo išgirdo tas retas Vydūno dainas. Nu, Kėdainiuose Zinaida pradėjo rašyti, kurti. Aš pacituosiu.
pradėjau rašyti slapta, nei draugėms, nei namiškiams nesakiau. Henrikas kažkaip įtarė. Ir vieną kartą jis išvilktelio į mano stalčių, rado sąsiuvinį, ištraukė, paskaitė ir pažiūrėjęs į mane, tarė, aš tau nieko nesakysiu, tik tu rašyk, tik tu rašyk. Šie jo žodžiai ir liko kaip kelrodis. Aš vaikščiojau, sugėliau žausies, buvau laiminga ir nieko daugiau nesidomėjau. Aš buvau mergiotė, kuri norėjo kažką pasakyti, tik dar nežinojau kaip. Henrikas rūpinosi sesers dvasinį pasaulį. Jis patardavo, ką reikia skaityti. Veždavosi ją į Kauną, jau jisai Kaune studijavo Vytauto didžiojo universitete. Supažindino su savo draugais ir vienas iš tų draugų, Julius Kaupas, pasakininkas, lankydavosi ir jų namuose, ir Kėdainiuose, ir Naujojoje Vilnijoje, kaip gyveno. Julius Kaupas pagerėjo visą šeimą ir savo būdu, ir savo linksmumu, ir savo pasakojimus. Vienas vakaras buvo ypatingas, Zinaida prisimena jį. Anomet Henrikas vežėsi į Vilnių, į Filharmoniją, tai vyko didysis literatūros vakaras. Cituoju, girdėjau ir mačiau Nikolaitį Putiną, mačiau ir Petrą Vaičiūną, skaitė savo poeziją ir jaunieji, Bradūnas, Mačernis, Krivickas, Miliūnas, Matuzevičius, ypatingai įstrigo atmintim Mačernį. Septyniolika metų praleisti tėvynėje nebuvo nuspalvinti vien skaidriomis spalvomis. Reiktų prisiminti pirmąją okupaciją, 40-osius metus, kada prasidėjo pirmosios represijos ir mūsų šviesuomenė vežė į Sibirą. 42-aisiais metais vėlgi vokietmetis ir besimokydama Kėdainių gimnazijoje negirdėjo, kaip toli Kėdainiuose buvo getas ir tam gete vyko žydų šaudimui. Tai paliko tikrai tokias skausmingas žinias jo sąmonėje. Na, artimantis sovietų okupacijai, būtent 1944 metais, jau šeimoje buvo kalbama apie pasitraukimą. Ir pirmieji pasitraukė broliai dvyniai. Tik vėliau Zinaida surinko savo brolio Henriko rankraštinius sąsiuvinius ir kartu su tėvais ir senele Emilija išvyko į Vokietiją. Prieš išvykstant Zina nubėgo į laukus. Ir kaip jinai rašo laiške Česlovui Grincevičiui, aš norėjau pasiimti iš tų rugių lauko saują lietuviškos žemės. Buvo vėdudenis, toks, koks gali būti tik tai mūsų žemėje. Pasiėmusi tą saują žemės, aš sėdėjau į maišelį ir staiga pamačiau žmonių žvilgsnius. Jie nustebę žiūrėjo ir sakė, dabar ne laikas sentimentams, o man tai buvo taip svarbu. Ne, tegul sentimentalu, bet aš norėjau nors truputį pasiimti to, kas man buvo brangiausia. Žinau, kad man kiekvieną kartą buvo ramu ir gerai, kai paimdavau į rankas šitas kelias vilkeles mūsų žemės. Atvykę į Vokietiją, visa šeima apsigyveno mažam miestelėje, Liuksengene, ir tenai jį pradėjo lankyti gimnaziją, vokiečių gimnaziją be abejo, ir baigė tą vokiečių gimnaziją, nes mokykla buvo nebaigus. Henrikas Nagys susirado savo šeimą, savo artimuosius ir vėlgi jisai norėjo parodyti Zinaidai to, kas yra gražiausia ir nusivežė ją į Dresdeną. Būtent Dresdene jie aplankė bibliotekas, muziejus, gražiausius rūmus, kaip jinai sako, pamačiau pilaitės, rokoko architektūrą, baroko rūmus, paminklus, bažnyčias.
bibliotekas. Viskas buvo nepaprastai gražu ir įspūdinga. Daug vaikščiojom su Henriku, jis man kalbėjo apie kūrybą, kalbėjo apie literatūrą. Grįžus namo, jie buvo apsistoję daugiau nei 100 km nuo Dresdeno, aš buvau laiminga. Tačiau tą naktį, iš vasario 12-13, Dresdenas buvo nušluotas nuo žemės paviršiaus, subombarduotas sąjungininkų. Ir Zina vėlgi negalėjo suvokti, kodėl pasaulis toks grėsmingas ir kodėl naikinamas grožis, kuris nekėlė jokio pavojaus žmonėms ir aplinkai. Vokietijoje Zina pradėjo studijuoti Innsbruke, ten studijavo jos brolis Henrikas, kuris buvo visuomeniškas, įsteigė sambūrį Lituanija. Innsbruke jis studijavo filosofiją, dalyvavo studentiškame gyvenime. Aš noriu priminti šiek tiek jums tokius skaičius, kur tikrai retai kur išgirstumėte, kad Innsbruke buvo apie 150 lietuvių studentų. 40 iš jų apsigynė doktoratą. Taigi toks mūsų buvo kūrybingas, talentingas jaunimas. Na, turėčiau pasakyti, kad Innsbruko valdžia priėmė sprendimą, kad iš Innsbruko pasitrauktų svetimšaliai. Laimei Henrikui Nagiui pavyko įsiprašyti ir likti Innsbruko universitete ir apsiginti disertaciją. Jis rašė disertaciją apie Traklį, apie Traklio poeziją, nes Traklio poeziją jis vertė ir lietuvių kalbą. Zina persikėlė į Freiburgą, Freiburge gyveno Julius Kaupas ir taip pat buvo apsigynęs doktoratą iš medicinos. Ir jie visi studijavo Freiburgo universitete, ir Nika Niliūnas, ir Julius Kaupas, Liūnės tutema, Joana Abramikaitė. Zinaida daug skaitė. Domėjusi muzika, klausėsi Bacho, Bethoveno, Chopino kūrinių, lankė parodas, nes apsigyvenę prancūzų zonoje mūsų lietuviai turėjo plačias galimybes lankyti parodas, kurias atveždavo prancūzų karo valdininkai. O prancūzų zonoje išties buvo rūpinamasi kultūrinių gyvenimų. Čia rodydavo ir įvairius filmus, ir amerikiečių, ir prancūzų, ir vokiečių. Freiburge dailininkas Jonynas įsteigė meno ir amatų mokyklą. Taigi Freiburge buvo susitelkę daug menininkų, mūsų dailininkų. Į Freiburgą atvyksta ir Marius Katiliškis po rašytojų suvažiavimo. Ir tas susitikimas Marijos Katiliškio ir Zinos Nagytės Katiliškienės buvo lemiamas. Nuo pirmų akimirkų Henrikas Nagys jos supažindino ir kaip Zinaida prisimena, užteko tik keletą žvilgsnių ir man, kurį aš buvau nedrasi ir sunkiai kalbėdavau, anuomet tarsi ištryško kažkoks šaltinis ir mes betarpiškai pradėjom su juo kalbėti apie literatūrą, apie gyvenimą. Jis pradėjo klausinėti apie mano kūrybą, klausyti mano eilėraščių. Aš skaičiau visiškai nebijodama. Ir Marius Katiliškis viename laiške jai rašo, kaip gerai, kad mes susitikom, mes skirti vienas kitam. Zina Nagytė padrasinta ir Marijos Katiliškio, pradėjo skelbti savo kūrybą Vokietijoje. Laikraštyje Žiburiai pasirodė jos pirmieji eilėraščiai. Tačiau išvydus jos laikraštyje, jinai kiek susijaudino. Ir laiške Česlovas Grincevičius rašo, kai aš jos pamačiau, aš nežinau, ar tai gerai ar ne, bet jie pasirodė man tarsi kažkokie našlaičiai, vieni. Nuogi ir
man tiesiog baugu žiūrėti į jos. Tačiau daug kas sutiko palankiai jos kūrybą ir palankiai vertino. Prisiminė jinai ir Henriko žodžius pasakytus jai Kėdainiuose ir būtent tą nuotaiką. Ir visą tai jinai aprašo laiške Česlovui Grincevičiui. Cituoju. Henrikas, pamatęs mano eilėraščius prieš 6 metų, pagyrė mane ir patarė rašyti. Aš juokiausi iš savęs, aš glošiau tarsi tuštumą, kuri mane supa. Bet tada vėl staiga į šią tuštumą nukrito lyg žvaigždė. Ir tas vakaras buvo ypatingas. Ir aš nusprendžiau, kad aš turiu gyventi ir rašyti. Taigi jau čia ryškėja tas bruožas, kad tarp gyvenimo ir rašymo padėtas lygybės ženklas. 49 metais lietuviai išeiviai pradėjo dairytis ir galvoti apie tai, kad iš Vokietijos reikia išvykti. O išvykti, tiesą sakant, per daug nebuvo kur. Į Ameriką reikėjo gauti iškvietimus, kuriame būtų garantija suteikta ir išlaikymas, ir darbas garantuotas. Negalima būti be abejo vykti į Australiją darbams, į Kanadą, kirsti miškus ar ir į šachtas. Tačiau laimė Henrikas Nagys gavo iškvietimą iš ypatingo žmogaus, poeto pranciškono Leonardo Andriekaus. Nyka Niliūnas taip ir yra įvardys, kad jis buvo pranciškoniškas dvasios žmogus, tarsi kaip pats Pranciškus, kuris šelpdavo mūsų jaunosius kūrėjus Vokietijoje, siūsdavo siuntinius su maistu, įvairiais rūbais, knygas siūsdavo. Taigi, ir Katiliškių, atsiprašau, Katiliškiui iškvietimą atsiuntė jo pirmos žmonos giminės. O Nagių šeimai atsiuntė iškvietimą būtent Leonardas Andriekus. Persikėlė į Ameriką. Zina turėjo galimybės studijuoti Vašingtono universitete. Tačiau gyvenimas pakrypo kita vaga. Marius Katiliškis atsidūręs New York'e, išėjo iš žmonos giminaičių ir apsigyveno atskirai, o rašydamas laiškus Zinaidai ragino ją atvažiuoti į New York'ą, persikelti iš Maino valstijos ir siūlė jai susituokti. Taigi taip ir įvyko. Zinaida persikėlė į New York'ą, susituokė ir apsigyveno su Mariumi Katiliškiu viename bute. Norėčiau pasakyti, kad Marius Katiliškis nemokėjo anglų kalbos, jis taip ir neišmoko gyvenimo pabaigos. Tačiau šitas žmogus buvo ypatingas. Jis mokėjo orientuotis pagal gamtos ženklus. Štai kaip Zina vieną kartą pasakojo tokį nuotykį, kad jie išėjo New York'e pasivaikščioti ir paklydo tarp tų dangoraižių. Tačiau Marius prisiminė, kaip švietė saulė ir kur švietė saulė. Ir pagal saulę jie rado savo namus. Taigi, taip jie ir sugrįžo namus. Henrikas buvo, atsiprašau, Marius buvo įsidarbinęs valdininku, dirbo sunku darbą, pragyventi buvo sunku. Ir draugė, Ona Stikliūtė Šilinienė, nuolat ragino Liną Sutemą atvykti į Čikagą. O Čikagoje buvo jau susispietusi nemaža lietuvių bendruomenė. Būtent daug jį persikėlė iš Vokietijos, iš Freiburgo į Čikagą ir buvo apsigyvenę Čikagoje. Taigi Marius su Zinaida, nieko nelaukdami, nusprendžia persikelti į Ameriką, į Čikagą. Ir apsigyvena Čikagoje. Marius pamato, kad tikrai pragyvenimas bus sunkus ir nuoma yra brangi.
Jis nusprendžia pasiskolinti pinigų ir nusipirkti sklypą gerokai už miesto, Lemonte. Kaip žinia, prisimena, tai buvo laukai, prievės. Ten dar niekas negyveno, buvo keletas namų, viena krautuvė ir tuštuma. Niekas negalėjo pagalvoti, manęs, kad Lemontas dabartinis jau yra pasaulio lietuvių centras, kaip pavadintas. Ir iš ties tai yra ypatingas rajonas. Taigi, Marius pats pasistatė namą, netoliese pasistatė namą ir Zinaidos tėvai, ir Marius Kateriškio sesuo. Zinaida jau susilaukė dviejų vaikų, sūnaus Sauliaus ir dukros Agnės. Marius rašė savo knygas. Jų išėjo gan nemažai, aš gal paminėsiu, kad Lietuvoje buvo parašytas kūrinys Senojo kareivio sugrįžimai, bet rankraštis buvo dingęs, paskui jau atrastas ir išleistas. Antroji knyga, novelių rinkinys, Prasilenkimo valanda, išėjo Vokietijoje. Na, vėliau pasirodė Amerikoje jo knygos Užuovėja, Miškais ateina ruduo. Autobiografinis romanas Išėjusiems negrįžti, Šventadienis už miesto ir atskirai apsakymai. Marius dirbo, kaip jau minėjau, įvairiuose fabrikuose, gamyklose, vėliau kaip dievdirbis talkino ligoninėje, tvarkydavo įvairius įvairias buvo koplytėlės, restauruodavo tas koplytėlės arba atlikdavo įvairius medžio darbus. O Zinaida turėjo pasirinkti kitokį darbą. Reikėjo keistis Marim ir Zinaidai, kadangi jos sūnus buvo neįgalus ir jam reikalinga buvo globa. Marius prižiūrėdavo dieną. O Zinaida išeidavo naktį dirbti į Švento Laurino ligoninę, slaugė ligonius, prižiūrėjo jos. Taigi, tai ligoninė praėjo gan daug metų, jį dirbo 26 metus. Gyvenimas nebuvo lengvas Zinaidai, tačiau jis kūrė savo poeziją, dalyvavo Santaros šviesos įvažiavimuose, bendradarbiavo lituanistinėje mokykloje, skaitė mokiniams paskaitas, mokė lietuvių kalbos. Taip pat talkino savo artimam draugui Algimantui Mackui Margučio radijoje, bendradarbiavo vedimo Margučio radijoje. Zinaida parašė 6 poezijos knygas, 7 tebūnie išėjo Lietuvoje. Tai paskutinis jos rinkinys. Jos knygos pasirodo 1955 metais. Debiutinė knyga, tebūnie tarytum pasakų. Antroji išėjimo nieko nebėra svetimo, 62. Bevardė šalis, 1966. Barnetis 1972, Vendeta 1981, Grafiti 1993 metais. Na ir jau mano minėtoji Lietuvoje išleista knyga Tebūnie. Išėjo dvi rinktinės Lietuvoje. Poetės eilėraščiai pakeitė lietuvių literatūroje susiformavusi požiūrį jausmingą, sentimentalų, moters kūrėjos pasaulio suvokimą. Jos poezijos ašimi tapo metafizinė moters kūrėjos likimo problema. Moters rašančios ir išsirašančios, šiuo atveju išsirašančios grafitos. Jos pirmoji knyga, tebūnie tarytum pasakoj, iš karto išsiskyrė iš kitų knygų. Joje poetė aptaria ypatingas temas, meilės, mirties temas. Ji gvildena
tėvinės netekimo temą, įrašo apie išėjimą iš savo namų, apie gyvenimą svetimoje žemėje. Šios temos bus gvildenamos ir kitose rinkiniuose. O grafiti, kaip aš jau minėjau, yra ypatingas rinkinys, modernus, tiek savo turiniu, tiek savo formom, tiek metaforom ir įvaizdžiais. Šį rinkinį įrašė, sėdėdama prie Marijos Kudiniškio mirštančio lovos. Ir tarsi braižydama grafiti, rašė žodžius, kurie guli vienas prie kito. Juk grafiti yra piešimas, saviraiškos laisvė. Tiesiog nekliudomai gauti, išskleisti žinias, įvairias idėjas. Na, toks informacijos perteikimo būdas jau žinotas ir senovėje. Ant uolų, pavyzdžiui, buvo rašomi įvairių ženklai iškalami. Na, o grafiti menas prasidėjo 1966 metais. Na ir šiandieną mes galime apsidairyti ir tikrai to meno apraiškų daug rasti ir mūsuose, ir visame pasaulyje. Tie vaizdai daugiasluoksniai, jie paryškinti siužetinėmis linijomis, pasikartojančiomis detalėmis. Taigi poetė ir naudoja tą daugiasluoksniškumą. Paryškina siužetinės linijas, naudoja pasikartojančias detalės. Ji rašo, nors grafito menas daug kur buvo uždraustas, aš vis tiek bandysiu rašyti. Grafiti uždraustas. Negalima savo jausmų rašyti, braukyti viešai. Taigi ji rašo savo jausmus. Tos jausmus įdeda į žodžius. Nebalansavo ant būties ir nebūties slenksčio. Viltingai ieškoma atramos kūryboje. Smagu rašyti grafiti, tai žinai, kad viską lietus nuplaus, liūtis nuskalaus ir tavo angelo nematoma ranka nudažys papilkes, tvoras, namų sienas, balta nekalta spalva, kad vėl galėtum teplioti grafiti, kad galėtum gyventi. Grafitų rašymas tampa kvėpavimu, gyvybe. Gyvenu grafitėje, dar neištrinki, neužlėti mano namų savo baltų potvinį, dar leist man pabūti. Lygybė ženklą įdėjo ir gyvenimo ir kūrybos. Taigi, liūnė sutema ištikimybę jaučia savo kūrybinį nuostatai. Poetė, kaip ir daugelis talentingų moterų, neįsivaizdavo gyvenimo be kūrybos. Jos dvasios seserimi galima būtų įvardinti vienybę degutytę. Daug bendro tarp jų. Abi turėjo skausmingą vaikystę, skausmingą gyvenimą. Matė ir taip pat vienybę degutytę ir žydų šaudimą ir išgyveno tremties skausmingus momentus, taip pat ir gyvenimas sovietinėje Lietuvoje nebuvo nuspalvintas gražiomis spalvomis. Liūnė sutema ir vienybė degutytė jas išties bendraamžės. Šių moterų kūrėjų gyvenimas gaubė egzistencinė vienatvė. Liūnė sako, kad jai neišdildomas įspūdį paliko degutytės eilėraštis sudie, baltas paukštis sudie, kuriame ne tik siejama mirtis, bet ir žvaigždės metafora išryškėja. Per tą žvaigždės metaforą gimsta viltis. Zinaida netekusi artimų ir brangių žmonių nepalūžo. Jos sužeistas kūrybos žodis skurdėjo širdyje. O sieloje kaupėsi vaizdiniai, lėjusi ilgesio ir meilės posmai išėjusiams anapus. Grafiti paprastai žodžiais, grakščiai ir lengvai,
išrašyti vaizdiniai, minimalistiniai eilėraščiai, 2, 4, 6, na, daugiausia 14 eilučių. Tarsi grafito dėžėmių, tarsi grafito brėžiami štrichai, išgaunamas piešinys, kuriame atsiveria subtilus moteriškas jaukumas ir švelnumas. Cituoju, klausykit, gal išgirsit lakštingalą ant nudžiūvusio vynmedžio šakos? Kada pražydės sausa vynmedžio šaka? Tai žemė taps žiedais marga, aš vynmedžiu žydėsiu. Poetė atranda, sukuria formą, stilistiškai paryškina turinį. Ypatingai jai svarbu buvo išlaikyti eilėraštyje estetiškumą. Estetinė vertybė jai turėjo didelę reikšmę. Prisimenu vieną kartą jos pasakojimą, kad atsivertusi mūsų lietuvių spaudą, sovietinę spaudą, jie tiesiog iškrito laikraštis iš rankų, pamačiusi mūsų jaunųjų eilėraščius. Ir cituoju jo žodžius. Ar tai yra eilėraščiai? Ir žodžiai, tarsi surankyti iš griovių, iš šiukšliadėžių. Ir jie vadinti eilėraščiai. Eilinis grafitė yra kompoziciškai sudėliotas, tarsi iš atskirų sužetinių paveikslų. Yra 44 eilėraščiai be pavadinimų. Struktūra skiriasi nuo ankstyvųjų knygų. Eilėraščiai nėra sugrupuoti į ciklus ar pateiktas gale turinys. Ši knyga tarsi vienas didžiulis piešinys su tam tikrais, tam tikromis pauzėmis arba tylos, sakykim, motyvais. O tos pauzės, tai tyla, jinai eilėraštyje naudoja daug punktyrinių linijų arba daugtaškius. Dar jos eilėraštyje, kas yra labai charakteringa, jinai naudoja ir taip pat didžiasias raides, tiesiog žodžius rašo didžiosiamis raidėmis. Daug rinkinyje ir pasikartojančių įvaizdžių, metaforų. Jie sujungia eilėraščių bendrą semantinį laiką. Suteikia kūrinį vientisumą. Taigi ašis rašymas, režimas nelygiom pirmapradėm raidėm. Galima dar paminėti, kad būtent pabrėžtinas yra formos minimalizmas, kai išgrynintas asketiškas subtilus jausmas nusakomas neornamentuotais žodžiais. Cituoju. Ir plaukiu pas tave, mūsų upe, kurios nėra ir nebus žemėlapyje, bet jos vaga niekada neišsiplės, neužaugs. Paprastumo įspūdį paryškina epiškas baltųjų eilių tekėjimas. Galima įžvelgti ir kažkiek panašumo su Emilija Plet, atsiprašau, su Emilija Dickinson, su Silvija Plet. Čia yra ir beviltiškumo, ir dramatiškumų. Taip pat yra ir Rilkės įtakos. Ir be abejo, ypatingą vaidmenį suvaidino poetas Paul Celanas, kurį mėgo, skaitė ir nekartą yra Algimo Dimackui apie jį kalbėjusi, pasakojusi. Taip pat ir Algimantas Mackus buvo susižavėjęs jo eilėraščiais. Na, kokia kita eilėraščių pas Zinaidą yra nesutama konstrukcija. Jis yra aiški ir glausta. Joje pabrėžiami kontrastai. Rūpestingai parengtos metaforos. Taikliai ir meniškai išspręsta spalvų ir šviesų dermė. Cituoju. Nutaiškiai mūsų veidus. Nutaškiai mūsų vėjas, saulėgražu, spinduliais, dangų siekiančiam. Grįžki ir pasižiūrėki, kaip šviesu, kiek saulė mūsų gatvėje.
Jau žodis taiklus. Pipo. Pipo, prašau. Tai žodis kvėpo, tampa kolumbu. Tampa kolumbu. Jis turi ypatingą prasme. Ta žodis kvėpok susiję tarsi gyvenimą ir mirtį. Plona, maža gyja. Tu manęs negirdi, tu savęs nematai. Tegu, nesvarbu, tik kvėpok, kvėpok. Ir ištrinkė viską savo kvėpavimą. Paskutinis rinkinio eilėraštis, kaip ir grafito piešinys, daugiareikšmis. Galima būtų padėti tašką ir tarti, kad rinkinys užbaigtas. Tačiau paskutiniai žodžiai vėlgi sugražina mus ir duoda temą mūsų vaizduoti. Vėl atsiveria nauja erdvė, kaip kvėpuoti ir kaip atsakyti į šį klausimą. Cituoju. Poni, nusiplaus rankas man kurtai, liūtimi, potvini. Ar ne tiesa, tai yra istorinė įžvalga, tai yra kalbėjimas apie istorinės pervertas, kurios skausmingai palietė jos ir jos artimuosius. Zinos Nagytės Kalkiliškienės šioje rinkinyje iškelia ir kaltės jausmus. Jinai kalba apie tos žodžius, kodėl įvyksta nuodėmė, kodėl atsiranda nuskriaustieji žmonės, kas yra kaltas. Štai tokia citata laiške rašoma apie protą, mąstymą ir apie širdis. Česlovo Grincevičiaus jinai rašo, cituoju, širdis yra trapios, jas reikia labiau mylėti nei protą. Protas nužudo širdį. Jis man visuomet primena Kainą, kuris nužudė Abelį. Gal todėl taip maža širdies žemėje. Aš nesmerkiu protą, ne, bet aš visuomet turiu su juo kovoti, nes jis sugriauna viską, kas gražu ir gera. Kartais jis toks bjaurus ir tada man atrodo, ar ne geriau būtų buvę, kad Abelis būtų nužudęs Kainą. Šis biblinis pasakojimas, šis biblinis motyvas iškyla ne viename jos rinkinyje. Išdavystės motyvas gvildenamas ir kitose. Bet štai kaip rinkinyje grafitėje, cituoju. Dabar tu miglą paišai, blyškus, bebrožiai veidai, kuris Kaina, kuris Abelė, o kur sesuo, mylima. Išduota, prakeikta. Ir kitas. Aš esu kalta. Kalta, kad nebuvau su tavim, skaistiklo ir pragare. Ir skauda. Skauda, kaip rakštis po nagu. Vėlgi, skausminga metafora. Rakšties metafora, rakšties įvaizdis. Tai kaltės jausmas be kalties. Moterų kūryboje kaltės jausmas stipriausiai išsakomas per tradicinę tapusią pasaką Eglė Žalčių karalienė. Liūnė sutema taip pat pasitelkė šitą pasaką, drebulės įvaizdį apie drebulės išdavystę. Drebulėlė, nustoki drebėjusi, tu ne vienintelė išdavė tėvą. Na, kalbame ir apie teatro išdavystę, vėl biblinis motyvas. Klastojama istorija, okupuojami žmonės ir niekas tam nesipriešina. Ir eilėraštyje cituoju, umai, kaip pragysta tretieji gaidžiai, nieko pakeisti nebegaliu, nes esame išduoti. O kokia tai yra tiesa? Jį ieško tos tiesos, šviesios ir gaivinančios, ieško kerinčios meilės, beje, realus gyvenimas yra kitoks. Ir tas skaudi tiesa, cituoju,
pirmukšnė uogų spalva, ryški ir aitri. Mėnesio tema daug dėmesio skiria žodžiui, lietuviškam žodžiui. Lietuviškas žodis tai buvo ypatingas, tai magiškas, kuris turi pradžių pradžią jau mūsų šventajame rašte, nes iš pat pradžių buvo žodis. Rašoma pirmapradėm raidėm, mokausi tausoti žodį, kad būtų šiltas, spindulėjas vaivorykštė. Mokausi saugoti žodį, kad negazdintų visų lyg panas. Mokausi gyventi be žodžių. Žodžiai sukryžiuojami kaip kopas, o gal žodžiai bus kaip vienas kitą mylinčių brolių kalba. Lyrinės veikėjos balsas ramus, vietomis prislopintas, prilygsta šnabždėjimui. Tyloje prabylama laukiant stebuklą, ieškama burtažodžių, kūrybos galios priskiriamos aukščiausiojo valio. Cituoju. Nekartoki manęs, tai ne aš kalbu. Esu tabula rasa, kurioje vienintelis rašo mano vardu. Aš tik pasirašau ir priimu, laukdama, kada mane ištrins. Rinkinys grafiti išsiskiria iš kitų nesutemos knygų, savitumu ir originalumu. Modernus trumpi eilėraščiai per kančią išryškina būties turinį, atskleidžia dvasios ir intelekto įtampą. Dvasiškai nuvargęs lyrinis aš klajoju, ieškodamas paguodos, tačiau nuolat atsimuša į nieką, į tuštumą. Nuskriausta, iškankinta ir apleista visų, be kurių gyventi negalėjo. Moters poetės kalba tesiama su išėjusiais anapus. Ji kalba su savo artimais, cituoju, matau migla aptrauktom akim. Girdžiu per kūną užtrenktom ausim, jaučiu skydų pridengtą širdim, kai vyra nenužvelgia. Ar man ramu, nežinau, ar gyvenu, nežinau. Taip pat įdomiai Zinaida perteikia ir erdvės laiko pajautą. Eilėraščiuose ji kalba apie tą laiką, kaip jau minėjau, sujungdama praeitį, dabartį ir ateitį. Ji pasitelkia ir metų laikus, kalba apie pavasarį, rudenį, vasarą. Jūs kūryboje daug įvaizdžių, faunos ir floros elementų, suliepsnoja krūmai, įpinamas joninių naktį vainikas, laukiama lakštingalos giesmės, žydi jazminai, alyvos. Taigi daug ir muzikos elementų, ypatingai vėjo šlamesio, fleitos skambėjimo, net langinių garsas, durų varstymas, pasitelkimi įvairūs garsai eilėraščių atvaizduoti. Taip pat neįtina eilėraščius ir savo mėgimą dailininką Van Gogą. Pacituosiu. Van Gogas prabėgdamas gatve nuspalvino aplinką. Ir ta aplinka išsinėja iš savo rūbų, kaip iš gyvenimo. Viskas švyti ir žydi. Saulės šviesa. Viena iš svarbesnių Liūnės sutemos metaforų yra gyvybės medžio metafora. Baltų mitologija mums primena, kad gyvybės saulės medis šakomis įsirėmęs į dangiškojo pasaulio, o šaknimis giliai prasiskverbia į pomirtinį.
Poetės kūryboje šie du gyvenimai sujungiami. Gyvybės saulės medžių tekaliūnų sutemos kūrybos kraujas. Pulsuoja lietuvių liaudės dainų fragmentai, lėliojimai, raudos, maldos, litanijos, švyti simbolinių pasakų poetika, susipynusi su saulės, mėnulio, žalčio, ugnies, gyvybių simboliais. Ypatingas poetės santykis su deivėmis. Medžio globėja, deivė, medeina, austėja, taip pat panas. Pacituosiu. Jis susitapatina su saulės medžiu ir jo kosmosu. Pašaukite mane, atspėja vardą. Ir aš žiemosiu jumyse saulės medžio šaknis glausdama. Ir aš pavasarysiu jumyse saulės medžio lapus skleisdama. Būsiu tyli, nematoma, tik atspėkite vardą ir priimkite mane. Na, žvelgiu į lauką, į laiką, mums išties ne tiek daug liko, aš dar norėčiau, kad jūs išgirstumėt ir jos kūrybą. Taigi, apibendrinant, aš norėčiau pasakyti, kad Liūnės sutemos rinkinio grafiti tyrinėjimas atskleidžia poetės ypatingą talentą, gebėjimą sukurti tokią formą, kuri stilistiškai pareiškina turinį. Eilėraščiai miniatiūros sujungiami į vieną nedalomą estetinį vienetą. Rinkinio kodai tampa rašančios ir išsirašančios grafitais moters paveikslas. Jame atsiveria daugiabriaunė kūrėjus likimo drama, savosios žemės ir artimų žmonių netekimas, gimtosios kalbos praradimo grėsmė, istorinio pasaulio naikinančią jėgai prieš pastatomą stoišką trapios kūrėjos laikyseną. Tikriausia rinkinio metafora – saulės gyvybės medis. Jos kalbos pobūdis įvairus. Žaidžiama kalba, dėliojant trumpus, neornamentuotus žodžius, kaip grafito štrichus, kurie taikliai eskizuoja tiek vidinį, tiek išorinį kūrėjos pasaulį. Poezija persmelkta ilgesio, grindžiama troškimu per kalbą išsaugoti tautinę savastį, gyvenimą ir kūrybinio pasaulio ašimi tampa žodis, jo rašymas, kvėpavimas, rašoma tam, kad gyventum. Dabar kviečiu paklausyti jūs Zinaidos kūrybos įskaityto rinkinio. Tebūnie, tai paskutinis jos rinkinys. Minutėlė, aš tikiuosi, kad man pavyks tai padaryti. Nebandyčiau. Rinkinys tebūnie. Taip gera kalbinti tuos, kurių nebėra. Jie šypsos atlaidžiai ir pritaria, kad būtų ramiau ir saugiau, kad nebijotų ateinančio, pasislėpusio, tykančio ir viso, kas gazina tave. Kalbink tuos, kurių nebėra. Jie šypsos raminančiai ir saugoja tave. Mariau, sakau ir sakau,
Nežinau, ar tu girdi. Dabar užrašau skaityk. Tavo sodinti medžiai miršta mirtim lėta. Lyg palinkus sukrypus paliegėlių minę. Jie kiekvieną rytą pasitinka ir žiūri į mane, laukdami audros. Nemokėjau jų mylėti, nemokėjau su jais kalbėti. Tebūnie, esu kalta. Toks geliančiai baltas speigas už langų ir padėlę. Bijau prakalbėti, kad mano žodžių kruša nesužeistų tave. Raudon plaukis berniukas rėmuose, prispaudęs prie lūpų armonikėlę, bijo groti, pamatęs mane, kad nesušaltų jo daina. Užspaudžiu atodusi savyje, kad neapledėtų langai aklinai ir neatskirtų manęs nuo laukiančių paukščių palatėje. Žydi paukščiai spalatai medžiai, žydi žiema. Trupinu saulės spindulius ant gruodo, tikėdama, kad jie prasidės. Krenta paukščiai nuo belapių medžių ir lesa saulės trupinius, nužydėjo žiema. Žiūriu, lyg užburta, tebūnie. Ir pražysta manyje vasara, vasara liūta. Semiu saujom atodrėkiu sniegą ir kartoju, iš vandens į vandenį sugrįžai. Glostau vėją, apkabinu ir prisiglaudžiu. Gerai, kad radai mane dirbančią. Nežinau, ar žemė, ar akmuo po sniegu. O vėliau tikiu rasti žolės daigus ir pajusti akmens ir žemės širdžių plakimus. Vakarėja. Laikau saujoj užspaudus savo dieną ir neturiu kam jos atiduoti. Ir nenoriu išsiduoti, kad belaukdama užmiršau, kokia buvo mano diena. Kai sutemus atsiveria sauja, tiesiu ranką į tave. Ir delne buvus diena, lyg alkana paukštė, yra tau mano malda. Ir dar kartą dėkuoju jums už dėmesį ir linkiu gražios ir spalvingos vasaros. Atsiraskite naujas įdomias knygas, kurias patirsite ypatingą malonę, skaitydami jos turinį. Už atsisveikinimą dėkuoju už dėmesį.